Labas rytas visiems, gerbiami konferencijos dalyviai, ačiū už pakvietimą dalyvauti. Na, tiesą pasakius, kadangi konferencijos organizatoriai sakė, kad bus daug savivaldybių atstovų, mano pranešimas galbūt labiau orientuotas į savivaldybių atstovus keletą matau iš jų salėje. Todėl galbūt dauguma minčių sutaps, tačiau aš norėjau iš tikrųjų identifikuoti tą teigiamą pozityvų aspektą, kuo galbūt ministerija gali prisidėti. Jūs patys suprantat, na, visų ES veikia savivaldos įstatymai ir, kaip ir teisingai pranešėjai sakė, ir ES, Europos komisija nereguliuoja, kaip miestai turi tvarkytis ir vargu ar gali pažeisti apskritai subsidiarumo principą, ką iš tikrųjų labai žiūri ir konkurencijos direktoratas ir kiti. Tai šiuo atveju mūsų nuomonė labiau, nesakykime, arba palaikanti, arba kritikuojanti, bet tikrai nereguliuojanti. Ir taip yra viso Europos Sąjungoje. Tai todėl aš bandžiau šiandien ateiti su geromis žiniomis, na, galbūt geresnėmis negu 7-13 metų finansinių laikotarpių. Tai aš tik tai labai trumpai pasakysiu, kas buvo padaryta, ką mes planuojame, kaip mes planuojame pagelbėti toliau miestams. Ir koks yra Europos komisijos matymas, iš tikrųjų tai, ką mes darome. Europos komisija daro šiuo metu miesto transportą tikrai labai daug, pradedant pirmą kartą išleista žaliai knyga 7 metais. Iki tol Europos komisija apskritai neturėjo jokio dokumento susijusio su miestų transporto plėtra. Ir taip pat turi pasirodyti didelis paketas, galbūt kitais metais mes tikėjomės, kad mūsų pirmininkavimo laikotarpiu ir dėl miesto logistikos, ir dėl CO2 mažinimo miestuose, ir dėl intelektinių sistemų diegimo miestuose, ir dėl išmaniųjų miestų. Tai iš tikrųjų Europos komisija tikrai planuoja daryti labai daug. Klausimas yra, kiek mūsų pačios savivaldybės, ir mes domimės tai, kas vyksta Europoje ir kaip atliepėme tas gerasias praktikas. Koks yra status quo, buvo jau daug kartų kalbėta, aš tikrai nenoriu per neligilintis, turbūt ir pas per dažnai apie tai kalbu įvairiuose konferencijose ir kviečiamas savivaldybių ir problemos, aišku, yra akivaizdžios, yra itin stipriai dominuojantis automobilių transportas ir aš turbūt prieš 2 metus buvau pakviestas Vilniaus savivaldybės, ten buvo toks jungtinis tarybos posėdis ir pasaulio viešo transporto asociacijos seminaras, aš pristačiau kaip tik tuo metu naujutėlė baltąją knygą pasirodžiusią 2011 metų kovo mėnesį ir pradėm pranešimą, aš paklausiau salės, o kiek iš jūsų atvažiavote ne automobiliu. Tai, na, buvo galbūt visoj salėje keletą šimtą žmonių, bet rankų pakelta buvo 14 ar kelios. Tai iš tikrųjų ir yra turbūt pagrindinė problema, kad galbūt mes patys mažai įdomime, suprantame, patys esame pernelyg priklausomi, manau, kad ir šioj salėje sėdintis taip pat kažkas iš jūsų nuo kelionio automobiliu ir iš tikrųjų manome, kad sprendimai susijęs su viešuoju transportu yra labai lengvi ir greit padaromi, tačiau taip nėra. Tikrai nemanau, kad ar savivaldybei, ar ministerijai, ar viešojo transporto operatorių įmonėse žmonės norėtų žlugdyti sąmoningą viešą transportą. Jie nori matyti gerą, jį plėsti, bet yra įvairių limitų finansinių. Ir taip toliau. Aišku, aš netimėtų galimybės ir kad kompetencijų trūkumo yra ir administracinių išteklių ir taip toliau, bet tikrai viešo transporto sistema nėra tokia bloga, kaip, sakykime, mes galime ją matyti kažkur kitur, ypač už Europos Sąjungos ribų. Galbūt konkrečiai šalimis ir neminėsiu. Ką kalbėjo ir pirmas pranešėjas Marius, turbūt ženkliausias toks indikatorius, parodantis mūsų priklausomybę nuo automobilių yra, tai gal neteisingai pranešėjas sakė, kad tai yra lengvų automobilių skaičius, tai yra kelionių skaičius, lengvaisiais automobiliais. Tarp visų kelionių, sausumos transportų, 90% kelionių, 21% Lietuvoje atliekamas lengvaisiais automobiliais. Tai iš tikrųjų Europos komisija nekartą tai yra pabrėžusi, kad tai rodo sistemos netvarumą. Ir šiuo metu taip pat vykstant dėryboms dėl finansavimo, Europos komisijos atsakas yra labai griežtas. Jeigu norite investuoti į viešą transportą, turite lygiai greičiai investuoti į priklausomybės nuo automobilių mažinimą. Kito šanso nėra, nes naujų transporto priemonių įsigijimas, nemažinant, sakykime, automobilių skaičiaus arba prieinamumo galbūt prie automobilių, iš tikrųjų teikiamą efektą neduos. Naujo
autobuso ar troleibuso seno pakeitimas naujų, iš tikrųjų turi turėti kitas lydinčias priemonės. Ir ta žinutė aiškiai yra pasakyta ir mes tikrai turėsime eiti tuo keliu. Na, o kitas dalykas, kad taip, dėja mes ne pirmi, antri, gal ir gerai, kad antri, bet iš tikrųjų kitas rodiklis, kuris labai baugina, kad Lietuva jau pasiekė 600 automobilių tūkstančių gyventojų ir mums liko tik Luksemburgas. O visą šalis mes pralenkiam, tai iš tikrųjų rodo, kad automobilis yra per lengvai prieinamas, per daug naudojamas ir dėja aš galiu pasakyti, kai buvo vykdyta savivaldybė apklausa dėl galimų projektų, tai dominuojantis projektas buvo, jūs nepatikėsit koks, bet dėja buvo stovėjimo aikštelių šalia daugiabučių plėtra. Tai apie tai jau ne kartą kalbėta buvo, kad mes apsispręskime, jeigu mes plečiame aikštelės centre, jeigu mes plečiame aikštelės šalia daugiabučių, tai tada klausimas, ar mums reikia viešo transporto. Jeigu kažkada buvo idėja statyti daugiau aikštelę Rotušės aikštėje Vilniuje, tai tada yra klausimas, kam tada iš vis viešasis, jeigu visur galėsi atvažiuoti ir palikti automobilį miestų, net ne centrinėje dalyje, o senamiesčio dalyje. Iš tikrųjų tikrai verta susimastyti ir kitas dalykas, kad Lietuvos sostinė turi mažiausiai Europoje vadinamų lezų arba kaip čia lietuviškai, low emission zones, pėsčiųjų, sakykime, zonų, kaip kad Pilies gatvė, sakykime, pavadintumėm. Tai yra pati nežaliausia sostinė šiuo atveju ir iš tikrųjų patys žinote, kokios vyksta diskusijos atverti Gedimino prospektą ar palikti pėstiesiems. Tai iš tikrųjų, na, sakykime, prioritetas automobiliams yra toks, kad faktiškai gali sustoti atvažiuoti visur. Ir tam turbūt irgi reikia didelio ir visuomenės pasipriešinimo, bet visuomenė yra inertiška, jeigu jais yra sudaromos sąlygos pigiai parkuotis automobilį, privažiuoti, bet kur turbūt mažai bus norinčių persėsti. Esparama 7.13. Savivaldybės atstovai žinos, viešasis transportas gavo 75 milijonus litų. Ne tik viešasis, čia papuolė ir dviračių tokai. Ir tai buvo bendra priemonė mūsų ir aplinkos ministerijų. Tikrai labai tam pridirbome su savivaldybėmis. Ir 5 didieji miestai gavo paramą ir jie pasinaudojo. Tai matote ir Vilniuje susliektų dujų autobusus ir kitose miestuose hibridinius biodujų autobusus. Taip pat buvo galima įsigyti ir troleibusus, ir A juostas plėsti, konvertuoti jas į BRT linijas, į greitųjų autobusų linijas, dviračių takus plėsti, visos remtinos veiklos buvo parodytos, tai tiesiog savivaldybės turėjo pasirinkimą. Mes suderinome su komisija, kad būtų daug tų galimybių ir park and ride sistemą plėsti, ir bike and ride, ir A juostas, ir netgi, sakykime, atskiras infrastruktūrinė dalimi atskiras A juostas, sakykime, burteliais ten, ar gaudyklėmis, ar šlagbaumais ir taip toliau. Bike sharing, taip pat dviračiai buvo galimi finansuoti. Troleibusų kontaktinis tinklas čia Kauno savivaldybė pasinaudoja, Parodos kalnas, jeigu žinote tą projektą. Ekologiškos viešo transporto priemonės. Tai iš tikrųjų nebuvo lengva tai pasiekti ir tikrai buvo labai darniai suderinti ir trijų ministerijų, įskaitant ir finansų ministeriją veiksmai ir ta priemonė pasileido tik tais 2010 metais. Faktiškai tai tikrai ir tas laikas spaudė, bet aš tikrai džiaugiuosi, kad savivaldybės operatyviai pateikė paraiškas, na, kiek tai buvo galima operatyviai iš tikrųjų padaryti. Čia galbūt platesnis išdėstymas, kad matytumėte, kiek tų transporto priemonių įsigyta. Klaipėdoje 12, Kaune 24, Vilniuje 37, Šiauliuose 8. Taip pat dviračių takai, stotelių paviljonai, įvažos, A juostų ženklimas ir kiti projektai. 14 metai. Ką gero mums žada 14 metai, ką blogo? Tai iš tikrųjų visos remtinos veiklos faktiškai išlieka. Tiesa, miesto transporto apskritai atveju Europos komisija labai kritiškai žiūri į vietinių gatvės tinklo plėtrą. Ir mano, kad vietinių gatvių tinklo plėtra mažai turi bendro, sakykime, su europinė dimensija, kad tai yra miesto savivaldų reikalas, jeigu joms trūksta pinigų, jos galbūt gali ieškoti apmokestinimo schemų,
sakykime, kitų galimybių ieškoti, tačiau jeigu naudojasi europinė parama, tai iš tikrųjų turi būti labai stipriai orientuota į judumo paklausos valdymą, į tvarius įpročius, į žalinimą miesto ir iš tikrųjų čia turbūt ir yra didelė dilema, kad galbūt kai kuriuoms valstybėms ir trūksta tų projektų ir galbūt, sakykime, tie prioritetai neten sustatyti, nes kaip sakau, kad na, jeigu mes gauname pasiūlymų ten keliais milijardais turbūt samatinių lėšų dėl daugiabučių aikštelių, kurios apskritai nefinansuotinos net pagal šį prioritetą. Tai iš tikrųjų, na, tas norėtume galbūt kitokio požiūrio, na, kažkokio kompleksiškesnio, bet iš tikrųjų yra ir savivaldybių, kurios itin gerai tvarkosi ir aš pavyzdžiais neminėsiu, bet turi ir viešo transporto sistemas pavyzdinės, turbūt ir Europoje, na, aš čia kalbu apie keletą mažesnių miestų ir gatvių tinklą labai gerą. Tai tikrai tos priemonės bus ir turime tris prioritetus ir viešojo transporto plėtra bus galima pagal 6.3 investicinį prioritetą, kuris skamba skatinti ekologiško transporto sistemų, mažinančio šiltnamio efektą prioritetą. Ir ką tas reiškia, iš tikrųjų, Europos komisija labai nori aiškiai matyti CO2 sumažinimą. Kad jeigu jau teigiamos kažkokios tai priemonės susijusios su viešo transporto skatinimu, nesvarbu, ar tai būtų transporto priemonių įsigijimas, ar tai būtų A juostos ar BRT sistemos konvertavimas, kad kiek tai mažina CO2. Aišku, tai yra jau tiesiogiai susiję ir su naujesnėmis transporto priemonės ir apskritai su automobilių skaičiaus mažėjimu. Šiek tiek padidinant vien tik tais transportinę dalį, tai tie pinigai, kurie galimi skirti miestams iš Europos regioninės plėtros fondo, taip pat mes galvojame prisidėti ir sanglos fondo lėšomis, kas yra leidžiama kai kuriais atvejais, ypač, sakykime, viešojo transporto atveju, tai galvojame, kad na, tai galėtų būti bent 200 milijonų viešajam transportui, tai palyginus su 75, tai yra tikrai kur kas ženklesnė parama. Kokie buvo atrankos kriterijai ir šiuo metu su Europos komisija, sakykime, kokiais argumentais remintis, tai iš tikrųjų, na, visos strategijos yra surašytos, mes nieko naujo nesugalvosim. Europos komisijos iš tikrųjų, eurokratai, kaip mes juos vadiname, labai gerai žino visas nuostatas, visas strategijas, mintinai žino baltąją knygą, deja to nežino daugelis mūsų, galbūt per mažai domimės, bet iš tikrųjų europiniais dokumentais reikia labai stipriai domėtis, nes daugelis iš jų pavirsta direktyvomis ir reglamentais. Ir po to jau būna per vėlų domėtis, kai reikia jos įgyvendinti. Tai iš tikrųjų, na, darnus judumas yra tas, nežinau, populiarus žodis, darnus judumas, kuris kalba apie minkštasias priemonės, apie judumo paklausos valdymą. Automobilizacijos mažinimas, aišku, apie ką jau šiandien daug kartų kalbėta ir jūs patys žinot, kad Europos Sąjungos šalyse, ypač vakarų Europoje, automobilių skaičius mažėja. Ypač tokiuose miestuose kaip Berlynas, kur per 10 metų dvigubai sumažėjo automobilių skaičius. Tai automobilių skaičius didėjimas turbūt, na, būtent ir parodo tos netvarios politikos rezultatus, nes automobilių skaičius linkęs mažėti, kai yra ir gerai išvystyta dviračių transporto infrastruktūra ir pėsčiųjų ir viešojo transporto infrastruktūra. Kas galbūt naujo, ko nebuvo, tai yra darnaus judumo miestuose planai. Ir prieš 2 metus būtent šitoje salėje, padedant Seimo nariams, mes inicijavome diskusiją su visais savivaldybių merais, vicemerais ir vėliau su architektais ar urbanistais dėl darnaus judumo mieste planų parengimo. Ir iš tikrųjų Europos komisija norėjo netgi pateikti tokią kaip ir sąlygą, tačiau pati pavėlavo su tomis rekomendacijomis, kurios turėjo būti direktyvinės, bet dabar turbūt nebebus, nes na, tikrai vėluojama ten su teisės aktų prieimimu. Ir darnaus judumo planas turėjo būti iš ankstinė sąlyga prieš naudojant Europinės Sąjungos lėšas. Tai mes sudarysime sąlygą miestam pasirengti darnaus judumo planus. Aš vieną skaidrę padariau, kas juose privalo būti, kas yra ta darna miesto transporte ir tik tais jos turėt, na, tarsi buvo galimos kitos investicijos. Tai iš tikrųjų, na, sakykime, mes einam tuo keliu, kad mes
sudarysime sąlygas jas pasirengti, bet tai tikrai nebus privalomas teisės aktas, kuris užkirstų kelią, pavyzdžiui, atnaujinti ten autobusus ar troleibusus. Kaip galbūt ir norėtų Europos komisija, bet tikrai mūsų miestai turi plėtros planus, jie daugiau ar mažiau darnus, na čia kitas klausimas, bet juos integruoti, suintegruoti ir pagal juos parengti kažką papildant darnaus judumo planą, manau, tikrai visi miestai gebės, jo labiau, kad tam bus galimybė gauti ir ES paramą. Kokios yra remtinos sritis miestų dalyje, čia ne viešo transporto, tai kaip ir sakiau, kad labai kritiškai žiūri Europos komisija į vietinio gatvių tinklo plėtrą, ten, nežinau, ten, visokių mes gavom paraiškų, prašymų ir sodų bendrijų, ten žvyrkelių išasfaltavimą ir taip toliau. Ir panašių, tai tikrai Europos komisija nenori tokių projektų matyti, nori matyti kompleksiškumą, sakykime, didesnių poveikio projektus, orientuotus eismo saugą, aplinkos saugą, jeigu kalbam apie gatvių plėtros projektus. Aišku, dviračių takai, mes sieksime, kad būtų atskiras prioritetas dviračių takam ir šiuo atveju jisai nekonkuruos tada su viešuoju, tiesiog bus atskiras prioritetas su atitinkama suma. Taip pat tie darnaus judumo mieste planai. Taip pat mūsų ministerija parengė pernai gairės žmonėms su specialiaisiais poreikiais, jų integravimui arba universalaus dizaino, taip sakant, sprendimams. Tai irgi bus galima pritaikyti, panaudoti lėšas žmonėms su specialiaisiais poreikiais, senyvo amžiaus žmonėms, fizinės negalios, regos negalios ir taip toliau. Taip pat miesto ITS sprendimams bus suteikta galimybė, tai kaip pranešėjas kalbėjo, na, sakykime, tai galėtų būti ir besąlyginio pirmumo sistemos viešajam transportui ir eismo srautų valdymo sistemos ir taip toliau. Keletas savivaldybių yra identifikavę tokius projektus ITS srityje, iš tikrųjų poreikis yra. Apie tuos darnaus judumo planus labai tik tai trumpai, kad tiesiog paskleisti plačiau tą žinią, kad na, bus tokia galimybė sudaryti ir reikės ją daryti, kiek jinai susijęs su viešuoju transportu. Iš tikrųjų, daug miestų jau yra pasidarę tos darnaus judumo planus Europoje ir galbūt esminė dalis yra tai, kad jie yra išdiskutuojami su visuomenė ir iš tikrųjų esminė turbūt dalis, kad projektuojamas modalinis pasiskirstimas 10 arba daugiau metų į priekį. Tai yra, kiek miestas planuoja turėti dviratininkų bendroje kelionių struktūroje, automobilistų, viešo transporto keleivių, einančių pėsčiomis į darbą ir kokiamis priemonėmis jos tai pasiekia. Čia aš pasakiau taip labai trumpai, iš tikrųjų tai mes skiriame čia Seime 2 dienas mokymams ir pristatymams ir taip toliau, bet mūsų ministerija parengs konkrečias rekomendacijas, sukvies visas savivaldybės, na, turbūt sausio mėnesį ir taip pat turbūt dalyvaus pasaulio viešojo transporto organizacija, galbūt Europos komisijos atstovai, mes tas gairės, kaip parengti sumpus arba darnaus judumo mieste planus pristatysime ir tikrai manau, kad jie prisidės prie tvaresnės miesto transporto politikos. Bebaigdamas pranešimą labai trumpai apie kitą miesto plėtos prioritetą 6.3, kaip sakiau, ekologišką, mes galvojame šiame laikotarpyje tęsti faktiškai visas priemonės, kurias turėjome, papildant kai kuriom naujom remtinom veiklom, pavyzdžiui, tai, kas susiję ten su dispečeriniu automatizavimu ar ten elektroniniais biletais ir taip toliau, kad tai būtų irgi galima finansuoti, bet tikrai lieka ekologiškos transporto priemonės jų įsigijimas. Na, poreikiai, kurį aš rodau, jis buvo identifikuotas maždaug 500 milijonų, jeigu mes neskaitytumėm naujų transporto rūšių dėgymo, su kuo irgi gana griežtai nesutinka Europos komisija, kad šalis koncentruotų visą savo fondą į vieno miesto, vienos transporto rūšies dėgymą. Ir praeitą savaitę aš tą atsakymą irgi gavau gana stiprų, kad nenorėtų turbūt matyti nei didelių investicijų, ar tai būtų lengvasis miesto traukinys, ar kaip čia vadina, modernusis tramvajus, na, čia galima pasiginčyti, kaip ta priemonė vadintųsi, ar metro, kurį aš irgi vadinčiau lengvojų metro, tai nei lengvasis miesto traukinys, nei lengvasis miesto
metro turbūt nesusilauktų didelio palaikymo iš Europos komisijos pusės, nes faktiškai kitų miestų sąskaitą reikėtų tada plėtoti vieno miesto viešai transportą ir ar tai tikrai yra ES intereso projektas, vargu. Turbūt interesas yra, kad kuo daugiau miestų dar neplėtotųsi ir aišku, reikia turbūt ieškoti kitų formų, ten koncesijų ir taip toliau. Tai labai trumpa rezumė viskas mano paskutinė skaidrė, kad na, prioritetai yra aiškus, efektyvesnė miestų logistika, srautų valdymas, viešojo transporto skatinimas, intelektinių sistemų dėgymas, norint neplečiant infrastruktūros su, sakykime, ribotomis galimybėmis efektyviau jį valdyti. Na, visos žaliosios transporto rūšys, aišku. Viešo transporto atveju mums buvo leista suprasti, kad nepraeis tokia priemonė, kaip tik tais transporto priemonių įsigijimas, jeigu nebus kitų lygi grečių lydinčių priemonių. Pavyzdžiui, BRT sistemos tobulinimas ar automobilizacijos mažymas. Aš kalbu nebūtinai iš ES fondų, bet, sakykime, ar ten parkingo diferencijavimas, kuris irgi leidžia, sakykime, riboti automobilizaciją. Nežinau, daug yra iš tikrųjų priemonių. Galbūt parkingo vietų skaičius. Pavyzdžiui, Kaunas, pateikdamas projektą įsigyti autobusus, jisai vienoje gatvės dalyje 800 metrų sekcijoje panaikino visas parkingo vietas. Na, sakykime, tai tokie kaip geros praktikos pavyzdžiai, kokiu norėtų matyti Europos komisija, bet tikrai mes manome, kad tikrai tęsime tą priemonę dėl ekologiškų viešojo transporto priemonių įsigijimo. O diskutuoti, kokios ten tos priemonės turi būti, čia jau tikrai, manau, miestai turi nuspręsti, labai buvo daug diskusijų ir 7-13, ar tai turi būti išimtinai transporto priemonės neturinčios vidaus degimo variklio, kastytis gerai pamena, mes ir Kaune turim diskusiją, vieni miestai sako, mes norim CNG, nes mes turim infrastruktūrą, kažkas nori bio dujinių autobusų, nes irgi turi galimybės pasigaminti bio dujas, kažkas reiškia, nori hibridinių, nes dar nėra gerų elektrobusų, sakykime, patikimų, kažkas nori tik tai troleibusų, na, sakykime, buvo toksai va. Tai mes iš tikrųjų galbūt paliksime miestams susispręsti, nes iš tikrųjų, na, miestai turbūt ir vargiai galėtų turėti visi tą, na, tokį patį tą autobusą ar tą patį troleibusą, yragi sutartis ir su gamintojais, ir yra skiri viešieji pirkimai, ir turėti turbūt parką su daugybė skirtingų tipų autobusų irgi turbūt nėra gerai. Tai yra ir priežiūros išlaidos, ir remonto ir taip toliau. Tai šiuo atveju mums yra iš tikrųjų svarbus tas CO2 aspektas, kiek tas leis sutaupyti. Taip, teisingai buvo pasakyta, yra ir įvairių tų inovatyvių transporto priemonių ir parodytas trijų korpusų kuritybos metrobusas, kaip jie vadina. Yra ir nuo pat 80 metų yra gaminami troleibusai su akumuliatoriais, kurie tuo metu, turbūt San Franciske buvo tokie autobusai įdėkti, galėdavo nuvažiuoti iki 3 km, nusiėmė laidus, kad ten nevažiuot per senamiesčio dalis, išvengti tos vizualinės intruzijos. Dabar tas pats Soliaris Lenkų gamina iki 8 km. Itališkai ir šveicariškai troleibusai gali būti aprūpinti superkaupikliais, kurie gali bet kada nusimti laidus, kai nėra, ar reikia, sakykime, pratesti maršrutą, ar apvažiuoti eismo įvykį ir taip toliau. Tos galimybės yra, buvo, bet aišku, reikia suprasti, kad tie troleibusai kainuoja daug brangiau. Ir patys žinot, kad tos transporto priemonės jos neturi savo kainos, jos yra tokios kaip derybinės kainos, kiek tu pirksi, kuriam laikui, kiek tu jau turi, ir gamintojai gamina pagal užsakymą, tai nėra salonas, nu jei nusipirkai kokį nori ten troleibus ir taip toliau. Tai, bet, sakykime, tas sąlygas mes tikrai norime sudaryti ir šiuo atveju stovime savivaldybių pusėje už savivaldybės ir tikrai kovojame, bet tuo pačiu siunčiame labai griežtą žinią savivaldybėm, kad jūs turite labai stipriai žiūrėti tą tvaresnę pusę ir į mažinimą automobilių skaičiaus ir viešo transporto skatinimą. Ir manau, kad pirmas žingsnis, sakykime, Vilniaus savivaldybės padarytas labai teigiamas. Aš į detalės nelysiu, ką buvo galima geriau, blogiau, kur kokiai gatvėj reikia iš tikrųjų pagirti, sakykime, kad net tos A juostos atsirado. Ir atsirado dideliu mastu ir labai greitai, labai operatyviai iš tiesų.
Tai žinau, kad ir kiti miestai apie tai mano, tai manau, kad priemonių sustabdyti automobilizaciją mes turėsime ir manau, kad savivaldybė žino, kaip tą padaryti. Tai ačiū labai uždėmesi. Taip, klausimai, ne klausimai, atsiprašau, dar ne klausimai, dar pasisakymai minutės. Taip, norėčiau gyvenimiškai paaiškinti, kodėl dauguma keleivių nesinaudoja viešuoju transportu, o būtent naudojasi savo transportu. Aš asmeniškai dirbu viešajam transporte. Galėčiau jo naudotis visiškai nemokamai, bet turėdama tam tikrus susirgymus, ir jeigu man iš taško A į tašką B reikia 3 ar 4 kartus persėsti važiuojant į vieną pusę ir tiek pat atgal, tai aš jokiais būdais ne atsisakysiu savo mašinos. Nors man tai yra brangiai. Tikrai brangiai kainuoja. Tai daugumai ir taip. Ačiū pranešėjui. Bet man atrodo šį kartą pranešėjas. Ta netikslumą, kuris yra Eurostato statistikoje, tiražuoja ir per ministeriją ir klaidina mūsų visą čia esančią auditoriją. Jeigu jūs pravažiuojate 90% Lietuvoje lengvoje automobilių, tik 10% lieka geležinkelių, troleibusui, dviračiui, pėsčiomis ir taip toliau. Jeigu skaitėte Vilniaus bendrojo plano 5 metų statistiką, jeigu skaitėte 15 metų plano statistiką, reiškia lengvoje automobilių, pravažiuojama miestuose, ypač Vilniaus miestuose, apie 32-34%. Šiuo metu kylame jau aukštyn, artėjame prie 60%. Tai atsiprašau, prie 40%. Per minutę galit. Per 5 sekundės, nes okay. Eurostato duomenų bazėje vis laik yra prašyta, kaip rodiklis skaičiuojamas. Tai yra įmamos visos absoliučiai kelionės, aišku, to bus kelionė pervežda daug daugiau keliaivių. Ir visų kelionių sausumos transporto struktūroje, ne, sausumos transporto, sakiau, visoje kelionių struktūroje 90% visų kelionių atliekamo autobusais. Čia visiškai ne tai, ką jūs sakėte dėl, ten, sakykime, keleivių kilometrų ar pervežtų keleivių. Čia yra rodiklis, kuris parodo priklausomybę nuo automobilių.